Sveiki, gerbiami kolegas, gerbiami svečiai. Rinkome čia vasario 16-osios Lietuvos valstybės atkūrimo dienos išvakarės. Kiekvienais metais stengiamės pažymėti šitą šventę, prisiminti mūsų protėvius tuos laikus, kada Lietuva vėl tapo nepriklausoma, vėl tapo valstybė, kurie po daugel metų kovo 11 tą nepriklausomybę atkūrė ir tuose procesuose jau dalyvavome mes tiesiogiai. Už nepriekaištingą ir pavyzdingą tarnybinį pareigų atlikimą bei vasario 16-osios Lietuvos valstybės atkūrimo dienos proga apdovanojimą. Išrinkome geriausią patrulį, geriausią apylinkės inspektorių, geriausią kriminalistą ir geriausią sekį. Patruliu nominuotas Šiaulių VPK, patrulių rinktinės pirmos kuopos mobiliojo būrio vyriausias patrulis Gediminas Budraitis. Esate toks jaunas, bet jau pats geriausias Šiaulių apskrityje. Geriausias apylinkės inspektorius tai Šiaulių miesto ir rajono policijos komisariato Kuršėnų policijos nuovados vyriausias tyrėjas Evaldas Tarasevičius. Veikiu perspektyvoje dar geriau pasistengti, kad būtų galimybė man premiją skirti ne 200, o 2000. Iš Šiaulių apskrities VPK kriminalinės policijos sunkių nusikaltimų tyrimo valdybos trečiojo skyriaus vyriausioji tyrėja Sandra Mašinskienė. Я сейчас что-то посередине.